Per kairės meniu skiltį klientai atidaromas aktyvių klientų sąrašas. Šiame puslapyje yra mygtukai rodyti ir neaktyvius klientus ir įtraukti naują klientą. Testavimui sąraše yra įvestas vieno kliento pavadinimas. Paspaudus mygtuką įtraukti naują klientą, atidaromas puslapis, kuriame galime įvesti vieno naujo kliento pavadinimą. Kai klientas pridedamas prie klientų sąrašo, programa nustato jo būseną į aktyvų ir jis matomas aktyvių klientų sąraše. Augant klientų sąrašui ir laikui bėgant atsiranda klientų, su kuriais darbas jau baigtas. Kad jų duomenys netrukdytų vykstančiam darbui, šių klientų būseną galima pakeisti į neaktyvus. Tuomet šio kliento dabar nėra aktyvių klientų sąraše, tačiau nuspaudus mygtuką rodyti ir neaktyvius klientus, matome ir šio kliento pavadinimą, bei galime vėl atstatyti jo būseną į aktyvų. Dabar matome, kad abu įvesti klientai yra aktyvių klientų sąraše. Pastolių komponentai nuomojami netiesiogiai klientui, o vienam iš to kliento objektų. Vienas klientas gali turėti neribotą skaičių objektų. Klientų duomenų redagavimo puslapyje, toliau naudosiu trumpesnį šio puslapio pavadinimą kliento puslapyje, reikia įtraukti šio kliento objektus, į kuriuos bus perkeliami ir iš kurių bus grąžinami pastolių komponentai. Šiuo metu kliento objektų sąraše yra vienas kliento objektas. Paspaudžiu mygtuką pridėti objektą. Privalomi objekto duomenys yra objekto pavadinimas, adresas ir kontaktinis asmuo. Papildomai klientų objektui galima priskirti ir kodą. Paspaudus mygtuką įtraukti objektą, matome, kad ir antras objektas atsirado to kliento sąraše. Lauke adresas matoma, kad įvedame ne tik gatvę, bet ir miestą, o jei reikia, dar galima papildomai įvesti ir šalį. Lauke kontaktai įvesta atsakingo asmens vardas, telefonas, o jei reikia ir elektroninio pašto adresas. Pridedant kliento objektą, programa nustato jo būseną į aktyvus. Šią būseną galima pakeisti į neaktyvus. Ir tada daugelėje programos puslapių bus pateikiami tik aktyvių klientų objektų sąrašai. Leidžiama redaguoti visus kliento objekto duomenis. Kliento objekto redagavimo puslapyje, toliau naudosiu trumpesnį šio puslapio pavadinimą objekto puslapyje, matome įvairūs mygtukai. Per šios mygtukus galima pradėti atlikti įvairias su šiuo objektu susijusias operacijas arba pasiekti tam tikrų ataskaitų puslapius. Dalis informacijos susijusios su kliento objektu
taip pat pateikiama kliento objekto puslapio laukuose ir lentelėse. Tam, kad norint patekti į tam tikro objekto puslapį, nereiktų pirmiausia eiti į atitinkamo kliento puslapį, bei viename sąraše būtų galima matyti visus klientų objektus, yra sukurtas specialus puslapis, į kurį patenkama per kairės pusės meniu skiltį klientų objektai. Šiame puslapyje galima rikiuoti pateikiamą sąrašą pagal įvairius stulpelius bei filtruoti sąrašą naudojant Search lietuviškai paieškos laukelį. Spustelius pelę ant kliento pavadinimo patenkama į kliento puslapį, o spustelius pelę ant objekto pavadinimo arba objekto adreso patenkama į objekto puslapį.